Arnoldai, tai koksai planas? Kovos. Turim planą. Turim planą, reikia jo kažkaip bandyti išsilaikyti, neišsimėtyti savęs ir manau, kad laimėsiu šitą kovą. Svarbu, kad yra planas. Po pergalės prieš Dovydą Rimkų atrodė, kad laukia Narauskas. Finalas su Narausku, tačiau atsirado kova su Dirkščiu. Kodėl? Pinigai. Taip atvirai? Pinigai. Jinai tokia... Iš pradžių, nu, faktas, kad buvo pinigai, klausimas dėl pinigų, o po to jau vis tiek prasidėjo kažkoks bifas internete ir viskas. Ir jinai tapo tokia jau ganėtinai personal. Bet anksčiau Arnoldas Misiūnas buvo kurį laiką tas, kuris į bifą nekreipė dėmesio ir neįsitraukė. Jo, bet kai moka didelius pinigus ir sako, reikia bifo, tai vadinasi, reikia bifo. O šiaip tai aš ir nenoriu lysti jokias, tai kažkas apkalbas internetinė nieko. Kažkaip galbūt seniau mane tai vežė panašiai, bet dabar tai aš savo noriu ramiai gyventi, jeigu išeina sukovoti ir tiek. Dirbsis tavo manimo kovotojas ar neįvertintas kovotojas? Ne, Dirbsis yra, aš galvoju, kad jis yra labai geras kovotojas, labai stiprus kovotojas. Man tai čia yra didžiulis iššūkis ir laimėti prieš jį bus labai saldi pergalė. Aišku, reikia dar laimėti. Aš galbūt taip užtikrintai, bet aš esu realistas. Žinau, kad tas laimėjimas yra labai sunkiai pasiekiamas. Bet po kol kas dar nei vienoj kovoju. Aš neturėjau kažkokių lengvų priešininkų. Iš tikrųjų, man kažkada geras treneris iš Vilniaus sako, Arnai sako, šiaip, kad ir kokia buvo tavo karjera, tu niekada nekovojusius už save silpnesnis, jis laik pas save buvo stipresnė. Taip ir šitoj kovoju, realiai, jis yra stipresnis už mane, tai man iššūkis ir jeigu išeis, aš laimėsiu tą kovą. Jeigu paklausiu, jeigu mes kalbam apie Dominiką Dirsį ir klausim, ar jisai yra kovotojas, ar Arnoldas Misiūnas yra kovotojas? O kas yra kovotojas? Tas, kuris atsiduoda turbūt 100% salėje, atsiduoda kovoms, atsiduoda visą galvą turbūt apie kovą. Tas, kuris galvoja apie ateitį, sieja tai su kovomis, su kovinių pasauliu. Turime menį šį kovą. Nu, kaip, man dabar labai sunku atsakyti tai, koks ar aš kovotas ar ne. Nuo sausio mėnesio daviau savo tokį dalyką, kad va, kovosiu, dvi pergalės iš eilės, dabar trečia kova. Taip gausis su ta kova, o ar aš galiu save vadintis kovotoju, tai man tai nėra svarbu. Iš tikrųjų, nuo širdžiai sakau, man nėra svarbu. Ar aš kovotojas, ar ne kovotojas, svarbu, kad aš išeinu į ringą, kovoju su stipresniais, aš laimiu tos kovas, man to užtenka, aš esu laimingas toks, koks aš esu. Manęs nereikia vardinti kovotojas, man tai nepriduos galios. O kas tau priduotų galios? Khabibo ištvermė. Khabibo ištvermė priduotų galios ir taisimas smūgis. O šiaip tai... Reikia mėgautis šiuo procesu. Arnoldai užsiminė apie pinigus ir neveltui, kur leidi pinigus? Nu, dabar tai tikrai turiu kur leisti. Namam, šunim, daugam yra. Reikia jos tik uždirbti. Dominikas Dirkstys prognozuoja trečiam raunde, kad krisi. Jo. Daug kas tai prognozuoja, daug kas man taip irgi bando ją aiškinti, bet jis žiūrėjo mano, aš mačiau, kaip jis žiūrėjo mano kovą su Rimkenzo, kai aš sportavau vienam klube, išėjau į kovą su kitu klubu, vos ne taip, nebuvau susidės kažkas taktikos, dar kažko, o dabar mes su treneriu turim taktiką, mes žinom, kaip reikia dirbti būtent su tokiu kovotoju. Jeigu man iš širdies, nuo širdžiai sakant, išeis visą tai padaryt, tai aš laimėsiu tą kovą. Jeigu aš pradėsiu maltis, daryt nesąmonės, kaip buvo su Rimkum, jis tikrai laimės tą kovą. Ir tai yra, nu, normalu. Jo rekordas, kaip ir minėjau, šiam keturi, mano yra tik dvi. Tai man čia yra iššūkis, sakau, daug dieve, tikiuosi, kad išeis man
save susidėti, neįsibarstyti ir tą kovą laimėti. Tai būtų tokia saldi pergalė.